Šeima prie pat sostinės susikūrė pasaką primenančią oazę su tūkstančiu augalų. Ryškiausios detalės pareikalavo nemažų investicijų. Kaip Vytautui ir Indrai pavyko susikurti tokį nepaprastai jaukų būstą? Išgirsite laidoje Kada įkurtuvės. Sveiki, mūsų mylimi įkurtuvių žiūrovai. Aš esu Kornelija Jasiūnaitė ir šį kartą jūs kartu su savimi atsivežiau čia į nuostabų Vilniaus kampelį, kur visai netrukus išgirsime naują namo pasaką. Sveiki, Vytautai. Labą dieną. Malonu labai susipažinti. Labai malonu. Ir pas jūs atvykti, aišku, čia. Aš nesitikėjau, nemačiau socialiniuose tinkluose iš tiesų to viso miškelio ir tos gamtos, kurį jūs supa aplinkui. Mhm. Tai tikrai labai gražu ir labai jauku. Ačiū. Ar tai ir buvo tokia kaip viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl čia atsikėlėte? Jo, tai buvo idėja tokia, kad kuo arčiau gamtos iš miesto šurmulio pabėgti, dvejonės buvo ar likti mieste ir Kaip su vaikais ateity gali būti, nes jau buvo planuose, dar vaikų nebuvo, bet jau kažką planavom. Tai galiausiai priėmėm sprendimą, kad keliamės kažkur į namą, norim būti arčiau gamtos. Ir šitą sklypą labai netikėtai radom. Tiesiog pirmas pasižiūrėjimas į nekilnojamo turto portalą. Pasižiūrėjom šitoj pusėje, žinojom šitą pusę miesto ir tiesiog atvažiavom, pamatėm, kitas šalia sklypas buvo numatytas iš pradžių, atėjom šešabakštynas, medžiai ir kažkaip lipo tas sklypas ir sakom viskas, daugiau kitų nebežiūrėjom nieko ir pirmas iš esmės apžiūrėjimas ir įsigijom. Koks yra sklypo dydis iš viso? Sklypas yra 13,5 arų, maždaug vizualiai didesnis galbūt atrodo, nes tokios mandresnės formos, trikampio stataus gaunasi, tai trys zonos susidėlioja aplink namą į kiekvieną kampą. Ir sutelpa viskas, ko reikia. Pirmas pradžia kiemo su miškeliu, kuris dar nėra iki galo pabaigtas. Galinis kiemas su augalais, kuriame privatumo galim gauti. Ir kitoj namo pusė yra vaiskrūmiai, vaismedžiai, šiltnamis, tai tokia ūkinė zona, pavadinkime. Priekis jau yra mūsų laisvalaikio ir jau laiko leidimo ta zona. Ir dar va vienas namelis, jeigu norisi pakeisti aplinką. Taip, čia neišsipildžiusi turbūt vaikystės svajonė, kurią perkeli savo vaikams, tai pastatyti namelį dukrai. Kaip gražiai suderinta, matau, viskas yra. Čia buvo taip užmanimas tas, kad atkartoti namo visiškai tą architektūrą namelio pačio irgi, tai visai pavyko. Tikrai sklypas labai įdomios formos jūsų yra. Matau, ten kitoje pusėje yra toks kaip vandens telkinys. Čia yra bendras sklypas su kaimynais. Tai vat šeši yra sklypai ir mes daliname šitą sklypą. Ir mes kaip prieš įsikeldami irgi galėjom nuspręsti, ką daryti su tuo sklypu. Tai buvo pasirinkimas bendrai su kaimynais, kad išsikasim tvenkinį. Ten susitvarkėm leidimus viską, ką reikia, kad nes čia prieš tai ten buvo apaugų žemė ir jo pasidarėm, tai ir žuvičių yra, ir augalų, ir galim tą bendrą zoną naudotis. Tai čia jūs, matau, tokia bendruomenė esate, toks ratelis. Taip, gaunasi toks uždaresnis nuo viso likusio kvartalo, galbūt būtent mūsų mini kvartalas. O papasakokit apie šitą jūsų nuostabų jau projektą namo. Jo, tai namas yra kaip du namai sulipdyti ir čia gaunasi ši pagrindinė erdvė, tai tokie veiksmo ir daugiausia laiko praleidžiamo, tai svetainė, valgomasis ir virtuvė viename. Yra nuo žemės iki lubų viena didelė erdvė. Ir kitoj pusėje yra miegamosios erdvės, tai visiškai atsiskiria tiek ir nuo garso izoliacijos ir visi kiti dalykai ir kažkaip labai, labai gerai susidėlioja viskas į savas vietas. Ir pats langas, čia yra toks jau pagrindinis akcentas jūsų namo, matau.
Taip, tai tas langas šiek tiek netikėtai galbūt atsirado, nes mes individualiai projekto nekūrėme, atradome šį projektą pas architektus. Buvo pradinė versija projekto tik tais apatiniai langai, kad būtų ir išėjimas į terasą. Tačiau ir mes galvojom apie šiek tiek kitokias statybinės konstrukcijas pačioj pradžioje, bet vėliau ten dėl tam tikrų sąlygų nusprendėm pakeisti į stipresnės konstrukcijas ir tada atsirado galimybė, kad mes galim daryti vientisą erdvę ir langui formuoti tokią nišą. Tai davėm užklausas, kiek langas kainuotų, kiek čia tie pakeitimai gautųsi, susiplanavom, pasižiūrėjom, kad telpam vis dar į biudžetą ir galvojom, kad bus čia toks didesnis namo akcentas, į kurį galim investuoti, daugiau šviesos viduje ir taip toliau ir visai, sakyčiau, pasiteisinau. Mhm. O kokios kvadratūros yra pats namas? Pats namas yra 180 su trupučiu kvadratų. Ko iš pradžių trūko, kai pradiniam projekte, tai darbo kambario. Galvojom, mes su žmona dirbantis iš namų, tai galvojom, nu, kol vaikų nebus, gal vieną iš kambarių naudosim, bet paskui jau ką vėliau reikės daryti, klausimas kilo. Tai čia jau buvo namas įsivažiavę statybos, blokeliai sustatyti ir tada kažkaip kilo idėja, čia yra didelė erdvė, o virš miegamųjų zonos šia vienos dalies irgi didelė erdvė, bet lubos nusikerta gerokai žemiau ir paskaičiavom, kad jeigu lubas šiek tiek pažeminus, ten, žodžiu, pastumdžius šiek tiek konstrukcijas viduje, sutalpintumėm tokią palėpinę patalpą, tai atsirado netikėtai palėpinis toks darbo kambarys, kuris nėra tam daug erdvės, bet kai sėdi, jos pakankamai užtenka. Visą šeimyną, prašom, turime čia, labai gražų žmonės, labai smagu pas jūs tikrai apsilankyti ir gera matyti, kad jūs jau esate įsikūrę čia įkurtuvių mūsų laida, bet esat nudirbę visus darbus vis tik tai, ar ne? Ar dar sakytumėt, kad kažkokių akcentų tokių mini dar liko dar pasidaryti? O jeigu kalbate apie interjerą, tai gal jau daug maž kaip ir viskas padaryta, bet kalbant apie laukę, kas ten kažkokie dalykai, tai dar yra tikrai. Truputį yra darbo. Kur yra darbo, kur reikia dar padirbėti ir gal net netruputį, nes vis tai laiko nėra, tai šiaip kažką sugalvojate ir taip vat dar vis ten norėtųsi kažką patobulinti, ten, nu, tai dar tikrai yra. Toks nuolatinis procesas vis tiek. Taip. Čia ką tik praėjom pro jūsų galeriją, mačiau nuotraukų. Taip. Labai gražia. Ačiū. Tai čia labai smagu, kad ateini ir iš karto susipažįsti su... Tai čia va tokia idėja ir buvo, kad jeigu, nu, šiaip visi draugai, dažniausiai vis tiek namuose draugai lankosi, tik kaip ir pažįsta, bet ir pats atrodo, eini daug kartų per tą vietą, bet tos nuotraukos tos pačios, bet vis tiek kiekvieną kartą atrodo sustoja ir ai, ten kažkuria nuotrauka vis skirtinga užfiksuoji ir kažkurį laiką vat pasižiūri. Tai tokia visai gera vieta šiaip gausi. O čia jūsų matau pagrindinė tokia erdvė, kur tikrai aš net nebėjau, kad didžiuojatės. Jau greičiausiai tikrai džiaugiatės, nes matau, wow, visą sieną, kurios dar nesumačiusi. Čia nėra gyvi augaliukai, ar gyvi? Gyvi. Gyvi visi. Taip. Reiktų pabrėžti čia nesiniai sutvarkyta, nes šiek tiek mes patys darėm ir vienu metu prisieksperimentavom, šiek tiek reikėjo pakeisti, tai renovacija tokia įvyko. O kas netiko iš pradžių, kažkokių klaidų? Ne, viskas iš pradžių tiko, viskas labai gražiai augo ir tada jau gal 3 metais augalam. Ir sugalvojom, kad nu, jie vis tiek auga nedideliuose vazonėliuose, augalai jau yra dideli, nu, kad jau reikia juos patręšti šiek tiek. Ir mes sugalvojom laistymą automatiškai, viskai gerai, su trešimu buvo, kad galvojom greituoju būdu, čia greitai padariau tas trašas ir per lapus ant lapų purškiau, ir kadangi čia buvo tuo metu didžioji dauguma paparčių ir jiems labai nepatiko, aš bandžiau plauti, bandžiau ten kažką daryti, bet realiai dauguma tų paparčių ir teko su jais atsisveikinti. Tai toks skaudi tokia patirtis, bet dabar kitą kartą žinosiu, kad nu, ne visiems augalam patinka trešimas per lapus. Tai va taip ir mokomės iš tikrųjų, kad
pamatai kažkokį augalą, pasiskaitai, nu atrodo turėtų tikti, prašymas, viskas idealiai tinka, mėgsta ten tokią šviesą, kur čia pas mus, tarkim, drėgmės kiekis atrodo turėtų atitikti, pasodini, žiūri, kad nu ne, jam visai nepatinka. Tai kartais tavo teorija nuo praktikos skiriasi. Nu, be abejo, tikrai be to 3 metus jau kaip ir atlaikė, tai galima sakyti, kad užskaitytas projektas buvo. Ir visas kiemas buvo jūsų darbas, kaip suprantu, ne, jūs viskas sugalvojate. Aš dirbu su to, čia yra mano specialybė. Tai ne tik kad specialybė, bet realiai gyvenau augalais, visi tie augalai, kas ir čia, ir lauke, daugiausiai, nu kažkaip mano, aišku, vyras padeda, sodina, prižiūri, kartais gal nenori, bet būna priversas labiau. O sakykite, vis tiek, ar yra daugiau iššūkių, kai sau pačiai viską kuriatės, kalbant apie kraštovaizdį ir visus augalus, negu užsakovams, ar kaip tik tai vienas malonumas ir džiaugsmas? Čia yra dvigubas, taip, savo šiaip yra sunkiau atrodo, nes kai dirbi su žmonėm, su užsakovais, gauni konkrečią užduotį, tu išsiklausinėji, kas žmonėm patinka, kokie pomėgiai ir tada darai. Kai savo darai, toksai gaunasi, nežinau, keisti tie jausmai, nes atrodo norisi ir taip, ir taip, ir tu, kai jau pradedi daryti ir tu gyveni tame, ir procese, jeigu greitai nepadarai to darbo, nepabaigi, tada procese kažkuriu metu, ai, jau gal kitaip norėčiau, tada viską pradedi iš naujo daryti. Tada vėl, jeigu pabaigi, viskas gerai, jeigu nepabaigi, tada, ai, jau gal nusibodo. Tai vat šitas sunkiausias iššūkis, kad, nu, kai tu kasdien matai, tu vat vaikštai, tau atrodo po truputį nusibosta, kai turi daugiau tų žinių, atrodo, ai, čia dar ir tą norėčiau pabandyti, pažiūrėti, kaip auga. Tokį, darai tą savo kiemą tokį labiau kaip eksperimentinį, kur augalus, tarkim, ten mėgsta augalą šviesą, tai pasadiniai pavėsi ir, nu, pažiūrėsim, kas bus, nes įdomu, tu gali sau tai leisti, tai va tas va, sunkiau yra, kad tas gaunasi nuolatinis procesas, kuris niekada nesustoja. O čia pas jūs kaip gražu. Oho. Ačiū. Tai čia ir valgomasis, matau, virtuvė taip, yra. Taip, virtuvės, taip, zona, susala, valgomojo stalas, nu ir čia jau minkštoji dalis poilsio visiškai. Taip, poilsis visas. Taip. Bet pas jūs, matau, visas tas komplektas virtuvės įdomiai taip suderintas yra. Ar jūs radote kur pirkti tokį? Ar čia jau buvo pagal užsakymą gaminta, kaip jums? Čia gamino pagal užsakymą, nes interjerą darė dizainerė, nu jau savo srities specialistą. Tai mes tiesiog pasakėm, ko mes norim, kas mum patinka. O tada jinai jau sudėjo tas mūsų visas vizijas, idėjas į vieną vietą, nu ir gavosi va taip. Norėjom, pagrindinis reikalavimas galbūt buvo, kad būtų didelė sala. Tada, kad nu tiesiog daiktams susidėti vietos, šiaip iš karto jau planavomės, kad ten kaitlinte, kuriems stalčiukas stovės, kad būtų patogu, kad jo, tai vat viską jinai padėjo ir taip ir gavosi, kad tikrai patenkinti, džiaugiamės, viskas patogiai. Faina matyti, kad čia va iš karto gamta langas pas jūs yra išvalgomo. Gamtas, langas į gamtą. Langas į gamtą, taip. Vėlgi čia beveik visi langai gaunasi į gamtą iš tikrųjų. Iš tuo labiausiai džiaugiamės, nes čia žiemą ateina stirnos prie patvaros. Lapę turim, čia rajono tokia jau draugė, sugalvoju. Pasakysiu vardą, jos vardas yra Teresė. Jo, labai fain. Tai jinai čia irgi būna vaikšta. Tai šitas langas toks tikrai gamta, nes čia bet pasikabinė irgi paukščių šeriklėlės, tai čia tikrai vairių rūšių paukščių atskrenda. Būna tokie atskrenda kiekštai, tai jie nelabai telpa. Tai būna juokinga stebėti, kiek bando įsigrūsti tą mažą šeriklėlę. Tokie, nu, tokie apkūnus kukuliai. Tai va, tai labai smagus langas. Ar galim toliau keliauti apžiūrėti? Taip, žinoma. Čia yra toletas, dušas, toks bendras. Taip. Čia ne tik mūsų, bet ir katino erdvė. Tai mes dalinamės su juo. Būna susitinkam kartais. Tai va, ten matosi tikrai, kas nemoka, moka švariai. Tai kartais. Nepatėjau į toletą vieną metu ir išėjau. Nu va, taip pat taip. Taip. Taip, čia koridorius mūsų toksai. Labai daug piešinių, kieno yra visi šitie meno kūriniai. A, šitie tai buvo užsakyti pas Artūras Rakauskas. Taip, jisai užsiima vat pop art būtent šitais, nu, paveikslus piešia. Labai gerai. Nu, man tai irgi, mane asmeniškai labai žavi ir tos spalvas, tas stilius toksai, tai gerai, man atrodo, papildo. Jo, o čia yra vat čia Kamilės menas. Taip, jinai čia piešia, o čia piešia dukterėčia.
Tai va čia matosi 22 metais gimė šie du meno kūriniai. Oho. Kamilė, gali savo kambarį parodyti? Parodysim. O, koksai. O, kiek daug meškučių. Ir Beno vienas žaislas, gražinsim Benui. Gerai. Kaip čia įdomiai gyvena, taip... Nu, kadangi daug žaislų, tai jo. Ir čia yra ne tik Kamilės kambarys, taip, mes turim šunį Dobį, tai čia yra ir jo kambarys. Tai jie čia dalinasi, bet langas matosi čia labai gražiai nutapšnotas katino nosim, nes jis čia tupi. Jo, ir tu gali valyti, kitą dieną ateini jau vėl tie taškiukai savo vietą, nes jis čia tupi, jisai stebi, jam čia kažkaip patinka tas langas, tai vat matai, sakau, gražiai taškiukų daug. Jam čia fengšui visiškai. Taip, tai čia yra mėgamasis. Kur aš kol kas mėgų sutiečiu. Kitokia, jau erdvė šiek tiek, ar ne? Taip, nu jinai tokia labiau gal... Ten spalvų daugiau. Ten balta labiau, jo, augalai duoda tą spalvą, čia tokia labiau ramesnė. Ta pilka tokia, nu mums kažkaip patinka tokios labiau, nežinau, žemės gal spalvos. Realiai pas mus balta. Pilka. Ir juoda. Ir juoda, nėra daugiau spalvų. Nu jo, mes gal šiek tiek bijom, kad vat, jeigu bus ten kokia ryški, būna mėlyna ar ten kokia, nežinau, geltona, kad nusibos laikui bėgant ir tada jau reiks galvot, ką čia daryti. O balta, tau ne. O balta, man šitas atrodo, nenusibos. Tokios, jo, kur nu, ilgiau tu su jom gali gyventi, nes jos tokios neerzina. Nu, ne tai, kad erzinančios, bet... Nu, atramina, taip. Čia drabužinė ir dar už drabužinės iš šono yra dar vienas, nu, vonios kambarys. Ir tada mes turim įėjimą iš drabužinės į vonios kambarį. O, su langeliu dar irgi turi tą dušą. Ten viršuje yra darbo kambarys, darbo zona. Ar nebaisu į celį slipti, Kamilė? Ne. Tai tik saugot galvą reikia. Jo. Tai čia darbuojatės dviesi, ar ne? Taip, tiesiog dvi darbo zonas ir tiek. Gausi puiki darbo erdvė. Tokia, kur nu, tu užlipi čia ir nu, iš tikrųjų tu jau įsijungi į tą darbo režimą. Ir tada sėdi, darai, kai jau reikia nusileidi ją pačią. Tai labai patenkinti, kad taip gavomės, kad taip gavosi ir kad visgi priėmėm šitą idėją ir kad atsirado tas kambarys. Tai labai labai gerai. O čia taip įdomiai sugalvota yra medžio ne tik iš išorės, bet ir viduje tą stilių tokį palaikytą. Čia toks ta pati deginta mediena, kuri yra ir iš fasado pusės. Tai čia vyrui gimė šitą idėją, kažkaip labai patiko, nu, mums abiem patiko tas degintas medis, bet ir tau žinoma, bet vat, jo idėja buvo, kad gal atsinešam tą medį ir į vidų. Ir kažkaip labai, labai gerai kažkaip patenkinti tą, kad tas pats medis nutinka ir laukui, taip, ir vidui, nes jis taip pačiai gražiai atrodo. Tikrai labai tai gražiai, toksai rustik tokia. Taip, jo, ta tekstūra ir čia yra viršuje apšvietimas, jis kai įsijungia vakare, dieną taip nesimato, bet vakare tu matai tą visą medžio tekstūrą, tas rieves, šakos, kur ten kokios yra, tai toks, nu, irgi jaukumo tokio duoda. Laukia tas pats, kai įsijungia vat, sienų apšvietimas, net kaimynai kažkada, tai sako, net iš toli matosi to medžio neligumai, ta visa tekstūra, taip, nu, jaukiai atrodo. Kas jūs vat, labiausiai pačius įkvėpia kurtis tokius namus? Ar čia daug sudedamųjų buvo, ar, nežinau, ar radote kažkokių pavyzdžių, pamatėte, ar tai labiau iš jūsų pačių ėjo? Mes turim tokį namiškas namas, tai būtinai, kad bus dvišlaitis. Kad jisai bus vat, dvišlaitis namas su smailiu tuo vat, stogu, tai čia buvo jau abiejų tokia svajonė su vyru ir tas, kad visi bus vienaukštis, nu, ir paskutinė akimirka atsirado tas darbo kambarys, kur toks gavosi, nu, antras aukštas, bet kadangi į jį nereikia laipio dažnai, kaip, nu, tarkim, į miegamojo zoną ar ten kažkokią, tai viskas gerai, nes ten užlipi, tu sėdi, ten po 3 valandų nulipi. Tai vat tas, vat, tai vat tokie ir šiaip tada... Čia yra, iš esmės, jūsų gyvenamoji zona pirmame aukšte, kaip ir planavote, taip, ten jau darbas. A ten jau darbas, ten jau galima ir sunkiau užkopti. Taip. Tai viskas gerai. Ką mes dar žinojom, nežinau, nu, žinom, kad jis bus toks vat, minimalistinis tas stilius labiau. Nu ir viskas, spalvos. Sieną atsinešėm iš kitų namų, ten kituose namuose turėjom gerokai mažesnę, bet jau ten buvom pradėję eksperimentuoti ir jau vat, irgi žinojom, kad jau šituose namuose turėsim didelę. Tai vat tokie vat pagrindiniai, kur
o tada jau dėliojasi tiesiog, vat kaip ir sakot, žiūrėjom kitų žmonių namus, žiūrėjom, kokios idėjos gali būti. Ir taip automatiškai susidėliojo vat ta visa visuma, kad nu, vat šitas optimaliausiai mus tenkina ir taip turi būti pas mus. O kalbant apie iššūkius, pavyzdžiui, statybų procese visame, ar turėjote kokių nors didesnių, kur gal kai ką reikia perdaryti, kažkas nesigavo? Šiaip Vytautas gal daugiau galėtų papasakoti. Tai iššūkiai tik su kai kuriais statybininkais galbūt didesnė būna. Va čia pagrindinė. Ai, va čia klasika turbūt. O daugiau, tai bet, nu, šiaip pagrindė viskas gerai gal buvo, pagrindė, tavo su laiptais buvo blogai. Bet... Jo, ten meistras, kur iš tiesų labai aptruko, stabdė viską ir daug streso nervų. Bet šiaip bendrai gal paėmus, tai turbūt informacijos paieška yra toks sudėtingiausias, daugiausia laiko užimantis, galbūt nežinai, ką pasirinkti, tai tuos dalykus išsidėlioti sunkiausia. Vytautai, tai dabar pabaigai jau kalbėkim taip. Apie praktinius tokius momentus. Kiek jums kainavo pasistatyti šį namą? Viskas, ką mes matom tiek viduj, tiek lauke, gavosi beveik 300 tūkstančių, be kelių ten eurų. Ir jo, manau, pavyko sutilpti visai gerą sumą, to, ko norėjom, ir iš tiesų tokį sukurti savo išskirtinį būstą. Tikrai išskirtinis, labai gražus ir dar nepaklausiu, bet labai įdomu. O kaip atrodo jūsų šildymo sistema, ką esate pasirinkę, nes pečiukų jokių nemačiau viduje. Jo, tai šildymas standartinis grindinis yra ir mes pasirinkom geoterminį variantą, kadangi sklypas didelis, tai užteko vietos įsirengti tą vadinamą horizontalų variantą. Ir pliusas dar ir vasarą mes panaudojam geoterminę tą jau ne šilumą, o vėsumą, kurie kai žiemą pasiema į žemę šilumą, grąžina šaltį ir atvėsina žemę, vasarą sušaldo žemę, tai tada tą šaltį atsiemam per orą, tai per vėdinimo sistemą mes neturim kondicionierių, tai tiesiog vėsumą tokią palaikom namuose su tuo. Tai gaunasi, kad kvepuoja namas visą laiką. Tai visą laiką, jo, ir pakankamai ir vėsų, nėra taip vėsų galbūt kaip su kondicionieriais kaip pas kitus, bet pakankamai. Jo, tai vat šitos problemos neturim susirgimo, bet turim pastoviai vėsumą, kai būna karšta už lango, tai namuose tikrai yra fainiau, jaukiau įeiti ir atsigaivinti, nereikia labai prakaituoti. Tokie inovatyvūs, dailūs namai įsilieja į gamtą ir su tuo labai labai sveikinu, kad ačiū tai pavyko labai. Sukurti, tai linkiu gražaus gyvenimo čia, belieka tik tiek palinkėti. Ačiū labai. Ačiū labai, Vytautai. Tai viskas, šiandien buvo tiek, mėlėjai, pasimatykime kitose įkurtuvėse, lygiai po savaitę, šeštadienį 13 valandą. Ir nepamirškit pasimėgaut vasarą. Iki! Yeah.